Now, this message is actually one that doesn't come from me even. Ir šitą žinią, kurią noriu kalbėti, jinai net ne iš manęs yra kilus. It comes from some of your history. Vienas iš jūsų istorijų, tai jūsų istorija. And I was actually, it goes back into my story, in 1999. 99 metais I traveled to Donetsk, Ukraine. Vykau į Donetską, Ukrainoje, to teach English. Anglų kalbos mokytoju. And this was a different time, even just 1999. Ir netgi tais laikais buvo visai kiti laikai, 99. This is post-perestroika. Po perestroikos. However, things were kind of crazy. Ir iš tikrųjų tada viskas atrodė biškai taip beprotiškai. And this was good and bad. Ir buvo gerų dalykų, bet ir blogų dalykų. On the bad side, I lived near a mafia compound. Blogoji dalis, aš gyvenau šalia mafiozo. And guns and the BMWs and all that kind of, it was mafia. Jie iš tikrųjų turėjo ginklų ir BMW ir jie važinėjo pavojingai, mafiozai. On the good side, we were able to share our faith very freely. Bet iš kitos pusės buvo gera pusė, kad mes labai lengvai galėjom pasakoti apie savo tikėjimą. And I was able to hear from Christians who lived during the Soviet era. Ir aš galėjau girdėti istorijas iš tikinčiųjų, kurie gyveno dar sovietiniais laikais. And I remember I had a friend who I played šachmatį, chess with. Ir aš atsimenu draugą, kuris žaidė šachmatais. And he would just tell stories while we played chess. Taigi mes žaidėm šachmatais ir jisai pasakodavo istorijas, jis mėgdavo tai. And the stories were so unbelievable almost to me as an American Christian. Ir kartais tos istorijos buvo neįtikėtinos man kaip amerikiečiai, atrodė kažkoks išgalvotas dalykas, stebuklai. He would tell stories of when the KGB would come and they hid the Bibles under one stair in a set of stairs, and the KGB tore up all the stairs except for that stair, and so they weren't arrested. Ir pasakojo, kad staiga ateina KGB ir jie suslėpė Biblijas į kažkokią vieną vietelę ir jie visą būtą išknisa iš varto ir būtent tos vietos jie nepasižiūri. Or other stories where they were being chased through the woods and the police went around them. Ir arba kitos istorijos, kad jie bėgo miškais ir policija juos supo. And he said, now it's boring to be a Christian. Ir sako, žinai, dabar tai jau nuobodu yra būti krikščionim. So during the Soviet era, the Christians were the rebels. Sako, mes per sovietų laikais buvom mes maištininkai tikintieji. And they were really taking their lives into their own hands by virtue of being a Christian. Ir jiems iš tikrųjų reikėdavo, buvo iššūkis būti tikinčiuoju. So in 1999 I heard their stories and it was amazing to me. It was just Ir kai girdėjau 99 tas istorijos, man buvo kažkas nuostabaus. So several years later I was working on my PhD. I had been a youth pastor for 6 years and I was then working on my PhD. Ir vėliau aš buvau pakviestas būti jaunimo pastorium, 6 metus ištarnavau ir aš dirbau vėliau ant savo daktaro disertacijai. And I had the opportunity to go back to Ukraine to do my dissertation research. Ir aš turėjau galimybę vėl sugrįžti į Ukrainą ir dirbti prie savo disertacijos. So, of course, what am I going to study? Those stories. They were so brilliant. So that's what this is Ir about. ką aš norėjau daryti? Aš norėjau studijuoti tas nuostabias istorijas, nes jos buvo tokios ypatingos. So being a professor, that's what I am. I come with a computer, I know. Būti profesoriumi ir mokytoju visada taip jau nutinka, ateini su kompiuteriu. And I am going to hopefully pull up the PowerPoint that you will see. Ir aš atsidarysiu dabar vieną tokį failą, kurį jūs galbūt galėsite irgi matyti ekrane. So I made a sermon, what we can learn from Christians who suffer. Ir aš tiesiog paruošiau tokį kažkada seniau tokį pamokslą, ko galim pasimokyti iš tikinčiųjų, kurie kenčia. And it wasn't all suffering. So it's like anyone who lived during that period, wouldn't want to be characterized as just a suffering Christian. Ir aišku, ne vien tik buvo kančios, negalėtum kiekvieno tikinčio pavadinti kenčiančiu, kuris gyveno tais laikais. But that was the thing that's very different than the American Christianity, so that's what I studied. Bet tai buvo antiek kultūriškai kitka, ką aš mačiau Amerikos krikščionybėje ir dėl to man tai buvo įdomu, aš studijavau. My big question was, how did they survive? How did they stay a group in spite of this? Ir mano toks kaip ir tezė buvo, kaip jie išgyveno, kaip jie išliko grupėje. All right, the actual title is, so next slide,
An interpretive phenomenological analysis of minority resistance narratives, stories of evangelical identity from World War II to Perestroika. We'll just skip that. When you get into academia, you have to. So I do that to show off. I shouldn't do that. It's pride. Norėjau biškai pasirodyti, sako, čia tokį mandrą sakinį paskaityti. All right, a little bit of information about me. Yeah, I'm a LCC professor. I have a PhD from Regent that I got here, and Donetsk and Kharkov, Ukraine were the places that I did my study. Taigi aš trumpai apie save, aš esu čia dėstytojas LCC, profesorius ir savo daktaro laipsnį gavau Ukrainoje, Donetske. All right, and actually go backwards maybe? Vieną atgal. Because, all right, well, we'll go... Not sure what happened so that you guys can see, but one of the things about the background of this discussion is now a lot of you are young too, and it's so great that this next generation, like you talk about the post-Soviet culture and they don't really feel it as much. Ir čia mes turime jaunų žmonių ir kada mes jiems kalbame apie tai, kas buvo tas postsovietinė kultūra, jie net nelabai supranta, kas tas yra. So during the Soviet era, Leninist, Marxist atheism was the state religion. Ir iš tikrųjų, kada sovietų laikais marksizmas, leninizmas buvo valstybinės religija iš tikrųjų. For an American, this is an inversion of like the majority culture. Ir tai yra toks, ką tai reiškia, tai yra kultūrinė dauguma. Because in America, the majority are Christians. Taigi, Amerikoje dauguma yra tikintis. And so many people sort of think of the atheists as the extreme minority. That's changing, but it's still seen that way. Ir iš tikrųjų mes galėdavom savo namuose Amerikoje matyti kaip ateistus, tai labai tokia mažuma. Dabar jinai galbūt šiek tiek auga, bet vis tiek jinai dar yra mažuma. And the Russian Baptists that I studied primarily were seen as a cult. Ir iš tikrųjų, kada Rusijoje esantis baptistai buvo matomi kaip kažkokie kulto atstovais. And they even were sort of seen as potential dissidents against the government because there was an association with the West. Ir jie netgi buvo matomi kaip priešininkai valstybei, nes jie kažką darė tokio, ką valstybė nepalaikė. Ir jie taip pat turėjo sąlytį su vakarais. So the government would falsely accuse Christians, actively promoted atheism. They had atheist clubs in the schools. Taigi jie apkaltindavo krikščionis, jie aktyviai nešė tą ateizmą, eidavo į mokyklą, sukurdavo klubus. One of the people that I talked with actually talked about how they had an atheist communion service where they would drink milk from test tubes. And had an entire ritual for the atheist club that he was in. Ir sako, ten buvo kažkoks ateistų klubas, kuris ten šaipydamiesi jie gerdavo pieną ir laužydavo duoną, bet kaip ir priešą krikščioniškai. So they would not let Christians have publications. Jie neleisdavo jokios spaudos turėti, negalėdavo viešinti savo tikėjimą. All of you that are under 18, it would be illegal for you to be in here. Jeigu kažkam nėra 18, buvo nelegalu būti susirinkime. And your parents couldn't teach you. Ir jūsų tėvai negalėtų mokyti jūsų tikėjimo. So I had a couple of kids who would go and they would sneak into the back of church and hide under the pews to listen to the sermon. Ir būdavo, jis žinojo istorijų, kad kai kurie vaikai slaptai praslinkdavo į bažnyčią ir slaptai klausydavosi, kas ten buvo vykdoma bažnyčiai. They couldn't get good jobs. Jie negalėdavo gauti gerų darbų. And there were imprisonments and other abuses of Christians. Ir jie taip pat buvo įkalinami arba kitaip apribojami. So basically, my big question was, how did Christians survive during that suffering? I did 15 interviews with 3 women and 12 men. Ir aš tokį iškėliau klausimą, kaip jie sugebėjo išgyventi. Ir aš atlikau iš viso 18 interviu su 15 interviu su 12 vyrų ir 3 moterimis. Actually, another silly story, I would go in with a small recorder.
Aš vaikščiau su tokiu mažu diktofonu. And I had more than one person that would say, that's what the KGB used. Sako, žinai, tokius pat KGB naudodavo. And so they would be very nervous at first until we got talking because Jie nervuodavos, bet paskui nieko. it was a slightly different era. I mean, things have changed a lot in 20 years. Dabar per 20 metų labai daug dalykų pasikeitė. But okay, so how did they maintain community? And I found Kaip jie tą bendrystę išpuoselėjo vis tiek? I found 7 different things, partially because 7's a great number. But Ir aš atradau tokius 7 dalykus, tiesiog 7 geras skaičius. for my academic study, I made these very different, but for a Christian community, it's this list. Bet tam, kada aš kalbu galbūt savo darbe, tai dar daugiau turėjau, bet čia, kada kalbu bendruomenėse, tai vat suradau tokius 7 bruožus. I'm guessing we'll get through 2 of the 7, but I'll give you the list. Tikiuosi, kad bent jau 2 spėsim iš tų 7. So the 7 things that helped Christians get through this era were the Spirit of God, the Bible, memory, seeing suffering as blessing, belief in an afterlife, hope for future freedoms, and separateness, which is kind of a weird concept. Taigi, 7 punktai. Pirmas – Dievo dvasia, Biblija, atsiminimai arba istorijos, matymas kančios kaip palaiminimo, tikėjimas pomirtinių arba ateinančių gyvenimų, tikėjimas, kad ateis laisvė kažkada, Separateness, like being separate. Ir atskirtinumas jiems taip pat padėjo. All right, so the Spirit, and I couldn't talk about the Spirit at all for research. There are some words that are academic that deal with the Spirit, but it's very uncommon. Iš tikrųjų, kada naudojau savo darbę, tai net šventos arba dvasia negalėjau naudoti, nes tai yra neakademiška. This was a very common thing that people talked about when they were talking about what sustained them during difficult times. Bet iš tikrųjų labai dažnai jie kada kalbėdavo, kas juos palaikydavo, jie nuolat įvardindavo dvasią. Acts 5:38 through 39 Apaštalų darbų 5 skyrius says, if their purpose or activity is of human origin, it will fail. But if it is from God, you will not be able to stop these men. So, 5. 5:38 Okay. through 39. And then Romans 8:14, for as many as are led by the Spirit of God, they are sons of God. Taigi, palikite šiuos žmonės ramybėje, paleiskite juos, jei šis sumanimas ar ši veikla iš žmonių, jie žlugs savaime. O jeigu iš Dievo, tai jūs nepajėgsite sunaikinti. Sergikitės, kad nepataptumėte Dievo priešininkais. Ir taryba paklausė jo patarimo. Okay, and they told several different stories about that. The second one that was in every single story. And again, for my research, I couldn't use this as much. But Ir antras punktas, tai pirmas dalykas dvasia visada buvo istorijoje, bet taip antras dalykas buvo Dievo žodis arba Biblija. Was the Bible, yeah. Taigi Biblija. And one of the people that I interviewed, Piotr, he said, I was afraid to have them, the Gospels. So, and back then, that's another thing to say, they didn't have Bibles like we do. Ir iš tikrųjų vienas Petras toks pasakoja savo istoriją, kad jis bijojo turėti su savim Evangeliją. Tuo metu žmonės neturėjo Biblijos. So how many Bibles do you have? Kiek jūs turite Biblijų namuose? How many people have one Bible? Kas turi Raise your vieną? hand. So if you have one Bible. Vieną turi. If you have 2 Bibles. If you have 3 Bibles. If you have 4 Bibles. If you have 5 Bibles. If you have 5 or more Bibles. All right, we're good. So we all have, Bibles are very common for us now. Dabar šventas raštas Biblijos yra labai įprastas dalykas. And if you don't have a Bible, sorry, I didn't mean to embarrass you. I just wanted to show, we all have a lot of, Bibles are very easy now. Kas neturi Biblijos, nenoriu jūs gėdinti, bet aš tik noriu pasakyti, kad labai lengva turėti šiandien Biblijas. During that era, it cost from 1 to 6 months' salary to buy a Bible. Tuo metu nupirkti Bibliją kainuodavo arba mėnesinis, arba 6 mėnesių atlyginimas. So to have even pieces of the Bible was very difficult. Taigi turėti nors dalelytę Biblijos nepilną versiją vis tiek buvo sudėtinga. So they would actually handwrite chapters of the Bible Taigi jie perrašydavo ranka Bibliją and then pass them around.
Ir tada viens kitam dalindavo. And so they'd get one book and then pass it to their friends and pass it to their friend. And Taigi jie turėjo knygą, jie dalindavosi, jie eidavo iš rankų į rankas. another guy that I met, he actually was more of a dissident during the period. Tai vienas buvo toksai, jis buvo persekiojamas tuo laiku. He worked for the government as a printer, Jisai dirbo spaustuvėje. and so he printed Bibles too. Ir jisai Biblijų taip pat atspausdino. And I talked about him with some Russians, and they're like, "Oh yeah, he should have gone to jail," you know. Jo, jis sako, jis tikrai turėjo būti į kalėjimą pasodintas. So anyway, Piotr said, "I was afraid to have the Gospels, so I shut the door, hid, and read them 5 times." Taigi savo, ką aš darydavau, aš bijodavau turėti Biblijas, aš užsirakindavau, imdavau tekstą ir skaitydavau 5 kartus. He said, "This is the most readable book in the world, and I have 2 advanced technical degrees. It's like a living source for me that spread into my veins and inspired me." Sako, žodžiu, Biblija yra labiausiai skaitoma knyga, bet aš turiu 2 techninio išsilavinimo laipsnius, bet ta knyga buvo mano gyvybės šaltiniu. And so why is the Bible important? Taigi, kodėl Biblija yra svarbi? Well, there are many, many reasons. Yra labai daug priežasčių. One thing is that the Bible is changeless. Dėl to, kad Biblija keičia mus. In Matthew 24:35, God said, "My word will never pass away." 30, Matų 24, 35 eilutė, dangus ir žemė praeis, o mano žodžiai nepraeis. And so even if it's translated into different languages, or even in one language might have multiple translations, it still holds the substance, the meaning, and that meaning is timeless. Taigi, nesvarbu, kad yra ir vertimai, ir įvairūs versijos Biblijos, bet jame yra įdėta prasmė, kuri yra aplenkia laiką. It also defines community. Ji apibrėžia bendrystę ir bendruomenę. Psalms 119:9 says, "How can one keep his way pure? By living according to your word." Psalmynas 119 psalme. And this actually, so in America at least, there's only one word for love. Amerikoje mes turime vieną žodį meilė, aš tai perskaitysiu, tik I will read the verse. And so, oh yeah, please. Yeah. Kaip gali jauni žmonės nepalūžti savo kelyje, laikydamasi tavo žodžių? So the one word for love, and I mean, there's the John Lennon song, the Beatles, all you need is love, right? Ir taigi yra vienas žodis apie meilę, ir mes turime Johno Lennono dainą, viso, ko mums reikia, tai tik meilės. What is love? Kas ta yra meilė? How do you define love? Kaip tu apibendrinsi, paaiškinsi meilę? Čia mes Here's the randame. definition. Čia yra paaiškinimas. So it tells us how to have community, how to love one another. Tai kalba apie tai, kaip turėti bendrystę, kaip mylėti viens kitą. And then it's the foundation for all of the other lessons that we find, remembering, views on suffering, belief in the afterlife, hope for the future, all of that. Ir mes ten randame viską, mes randame ir viltį, ir apie pomirtinį gyvenimą, ir visus atsakymus. All right, so what does this mean for us? Who are Christians without the Bible? Kas yra krikščionis be Dievo žodžio, be Biblijos? My father is a Methodist pastor. Mano tėtis metodistų pastorius. And I probably shouldn't be disparaging to the denomination that I actually love, theologically speaking. Aš sako, gal neturėčiau dabar čia kažkaip tai išskirti denominacijos, kurią aš kad ir myliu, mėgstu. But he has watched it for his entire life, and I've watched it for now my 40 years. Watched it? Watched the church, watched the... Jis stebėjo bažnyčią 40 metų, aš irgi savo visą gyvenimą stebėjau. And there are churches that get further away from the Bible. Ir mes ką matėm, kad bažnyčios, kurios nutoldavo nuo Biblijos, and guess what happens? Spėkit, kas nutikdavo? They shrink. Jie sumažėdavo. And shrink, and shrink. Jie sumažėdavo ir sumažėdavo. And then die. Ir galiausiai mirdavo. Because without the Bible, nes be Biblijos, there's no real reason to do something. Why not go to brunch?
iš tikrųjų, kam ką daryti be Dievo žodžio, be tos nuorodos. I hate to say it, and so that's what happens when they go that direction. Ir kam eiti kartu į šlovinti, aš einu savo keliais tada. And anyway, I won't get in, but so then in the Methodist Church, the churches that have stuck to the Bible, Ir metodistų bažnyčia yra viena ta, kuri užsifiksavo arba labai laikosi Dievo žodžio. they often grow. Dažnai auga. Tos bažnyčios, kurios laikosi Dievo žodžio, jos auga. Yeah, and so it's without that guide on how to live together, you become disconnected, chaotic, and self-focused rather than God-focused. Jeigu mes atmetam Dievo žodį, Bibliją, mes tampame nebe vieningi, chaotiški ir į save susikoncentravę. And so therefore likely to fail. Ir labai dažnai mes tada susimaunam. Who are Christians with the Bible? Kas yra krikščionis su Dievo žodžiu? A defined group. Ji apibendrinta bendra grupė. G.K. Chesterton said that the most important element of art is the frame. Kažkoks tai vienas menininkas pasakė, svarbiausias meno dalykas yra rėmelis. Because it defines what is within the frame. It defines what is art. Nes tai apibendrina, kas yra viduje, kas yra tas menas, nes rėmas duoda suvokimą, kur žiūrėti. The Bible is that frame. Ir Biblija yra tas rėmas. It also gives us a game plan. Kitas yra dalykas, duoda tikslą. Purpose-driven church and all that. Purpose-driven church. Sorry, from anyway. Bažnyčia siekianti tikslo, kalba apie tai. And then it also gives us a history. Ir taip pat duoda istoriją. Now, for the Soviet Christians, that was actually very, very important. Taigi, sovietų tikintiesiems buvo labai svarbus dalykas. If you asked a Soviet Christian, give me your testimony. Jeigu tu paklausdavai tų žmonių, pasakyk savo liudijimą. And this was very unusual for an American. Mums, amerikiečiams, yra neįprasta. They would start with their earliest Christian relative. Ir jie dažniausiai pradėdavo nuo savo pačių pirmųjų tikinčiųjų giminėje. So they would say, I had an aunt, and she was a Christian, and before I was born, and then the aunt did this and that, and then I became a Christian. Sako, aš turėjau tetą, kuri buvo tikinti, aš dar nebuvau gimęs, bet tada tas įvyko ir anas, ir aš dabar irgi esu tikintis. So when you have a lineage, kada tu matai tą eiliškumą liniją, you don't think about it. Tu gal negalvoji apie tai. But when you don't, it's something that you kind of long for, and the Bible gives us that. It connects Americans and Lithuanians and whoever else is in this room. Dievo žodis sujungia mus tikinčiuosius ir lietuvius ir amerikiečius ir visus, nes jinai duoda tą santykį, sąlytį. And it connects us to that story that's happened throughout history. Ir taip pat sujungia mus su ta istorija, kuri įvyko pradžioje. So, like I said, we'll probably get through 2. So, are we on 3? Yep, we're on number 3. Whoa, we made it to 3. Jau praėjom, galvojau, kad tik 2, bet ir 3 dabar pasieksim. So, the third one is remembrance. Kitas dalykas – atsiminimai. The Bible actually uses the word remember many, many times, and I'll reference that in a minute. Iš tikrųjų, Biblija labai dažnai kalba prisimink, labai dažnai kartoja tą. One of the guys that I interviewed named Alexander said it was forbidden to have Sunday school at church. Vienas, į tą, ko klausinėjau, toks žmogus Aleksandras sakė, buvo uždrausta bažnyčioje vaikų pamokėlės vesti. My father gathered not only us, but other children from Christian families. Bet mano tėtė surinkdavo ne tik mus, bet ir kitus vaikus iš kitų tikinčių šeimų. And held Bible studies for kids. Ir mokydavo Biblijos vaikų. According to Soviet laws, he could be given 3 to 5 years of imprisonment. Pagal Sovietų sąjungos įstatymą jam grėsė nuo 3 iki 5 metų kalėjimas. He told us, if I am arrested, you should know for what I am arrested. Jeigu sako, mane suims, jūs turite žinoti, už ką mane suėmė. This faith I share with you. Nes aš tikėjimą, kurį dalinuosi su jumis. There were a couple of times that they tried to arrest him. Porą kartų jį bandė suimti. For there were spies in the church. Nes buvo žmonių, kurie buvo kaip šnipai bažnyčioje. We called them KGBs. Juos KGBistais vadindavo. And they would report everything that happened. Jie pasakodavo viską, kas įvykdavo.
Once the KGB came, Vieną kartą KGB atėjo, įsibrovė, and all of the other children were half an hour late for Bible study. bet visi vaikai pavėlavo pusvalandžių į tą pamokėlę So he wasn't caught. ir jį nepagavo. So, like I said, you heard story after, and actually I did get to talk with one guy who was imprisoned for 7 years. Ir tu girdi tas istorijas, kaip Dievas apsaugodavo, bet taip pat aš kalbėjausi su vienu žmogum, kuris 7 metus atsėdėjo. And many who were arrested for shorter periods. Arba su kitais kalbėjau, kurie buvo taip pat suimti trumpesniam laikui. But those miracles also happened a lot too. It's cool. Taigi tie stebuklai įvykdavo taip pat. All right, so remembering, the word remember Žodis atsiminti is used 231 times in the Bible. 231 kartą yra panaudotas Biblijoje. And the word remember takes us out of a me now mindset. Ir tas atsiminti, jisai ištraukia mane iš čia ir dabar suvokimo. Which I hate to say it, but these do the opposite. O aš noriu, nepatinka, bet telefonai daro visai ką kitą. I love my phone. I can connect with people all over the world with it at a glance and at a tap and whatever. However, man patinka telefonai, jie sujungia žmonės, juos gali parašyti žinutės, fainiai. It promotes instant gratification, me now. Bet tai propaguoja tą tokią kitą gravitaciją į vieną pusę, čia aš ir dabar. Whereas this idea of remembering focuses on you, someone else, then. O žodis atsiminti reiškia, kad tu ir kiti kažkada kitų laikų. So just by the act of remembering, taigi vien tik atsimindami, we're getting outside of ourselves, doing something that's selfless. Taigi vien tik tai mes darome, mes išeiname iš savęs, mes nebegalvojame apie save. Remembering gives stability. Atsiminimai duoda stabilumo. Because the past is always the past. It's always the same. Praeitis yra praeitis, visada taip pat liks. Hebrews 6:19 Hebrajams laiškas 6:19 eilutė says, "This hope is a strong and trustworthy anchor for our souls." 1 minute. Hebrews 6:19. So it's an anchor. It's something that doesn't change. It holds us firm. Ji mums yra tarsi saugus ir tvirtas sielos inkaras, prasiskverbiantis pro uždangą vidun. Because the past doesn't change, remembering provides constant encouragement. Taigi, jisai praeitis nebesikeičia ir jinai nuolat yra padrąsinimas mums. And I like Psalm 51:12. Yra labai graži psalmė 51:1. Restore unto me the joy of thy salvation. Atnaujink dvasią manyje. That was probably David. Dovydas tikriausiai tai sakė. Restore unto me the joy of thy salvation. That means that David, the ancestor of Jesus, the great king, had a point where the joy of his salvation was lost. Tas didysis karalius Dovydas, jisai kažkokiu tai momentu savo išgelbėjimo džiaugsmą buvo praradęs. And yet through remembering, bet per atsiminimus, he could say, "Restore unto me the joy of my salvation." Jis gali įsakyti savo, atgaivink manį tą dvasią. So, like I said, I figured we'd get through. We could get into anyway. There's so much more. The stories that I got to, I felt so privileged. Ir aš galėčiau pasakoti tas istorijas. Aš buvau tikrai privilegijuotas girdėdamas jas. To interact with these Christians who lived during that time. Ir aš galėjau būti su tais tikinčiaisiais, kurie gyveno būtent tuo metu. And so yeah, for me, their stories are like gold. Ir man tos istorijos buvo kaip auksas. But what we got to focus on today was, that the Spirit of God can sustain you through difficult times. Ką mes galėjom šiandien pasigilinti, taigi šventoji dvasia gali mus palaikyti sunkiais momentais. The changeless nature of the Bible nesikeičianti Biblijos prigimtis can make it so that even if we're, going all over the place, it stays the same and it will anchor us through whatever difficulties we have. Ir nesvarbu, kur tave gyvenimas nuplaus ir pasuks, tau Dievo žodis gali būti tuo inkaru, kuris
įsitvirtina tavo gyvenimas. And through remembering the word, but also remembering the things that God has done in our lives. Ir prisimindami Dievo žodį, bet taip pat atsimindami tai, ką Dievas jau yra mano gyvenime padaręs. And hearing the stories of other people and remembering with them what God's done in their lives. Ir kada mes prisimenam kitų žmonių istorijas, ką jiems padarė Dievas jų gyvenime, we can stay through difficult suffering. Mes galime išstovėti arba pereiti per tuos sudėtingus kentėjimus. Time's up. All right, thanks. Amen. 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 Thank you, Mike.